labai noriu pamatyti draugus, noriu pasilabinti ir tada sugrįšiu pas jūs ir pakomentuosiu. Yra vietos Didelė padėka Lietuvos žmonėms. Jie man įteikė didelį pasitikėjimo mandatą. Dabar, kai turiu 5 metų darbo patirtį, manau, kad aš tikrai gebėsiu šiuo brangakmeniu pasitikėjimo kreditu naudotis tinkamai. Pirmiausia, siekdamas gerovės tikslų visiems Lietuvos žmonėms.